haptika nėra manipuliavimas tikrovė. Žmogus pats pasirenka savo realybę. O kur dar galima panaudoti, neskaitant pramogų žaidimo? Yra medicinoje naudojama. Ar daug vaizduotės tam reikia? Reikia būti nupušusiam gerokai, kad tokius dalykus daryti. Mokslas paprastai su Rūta Ašvidyte. Sveiki virtualieji žiūrovai bei klausytojai. Aš tikiuosi, kad aš nesikalbu su savim tuščiam kambarį ir jūs iš tikrųjų egzistuojat. Mano vardas Rūta Ašvidyte, sveikinuosi iš Mokslo salos ir jūs klausotės tinklalaidės Mokslas paprastai. Čia mes aiškinamės apie mokslą paprastai. Man tai paaiškina, kad aš net galiausiai suprantu kažką. Ir šiandien dar viena tema, kuri net nežinau, ką reiškia. Šiandien kalbėsim apie haptiką. Aš tikiuosi, kad daugiau turėsiu ką papildyti po šito pokalbio, nes su manimi yra KTU virtualios ir papildytos realybės technologijų laboratorijų skyriaus vadovas Andrius Paulauskas. Sveiki, Andriu. Sveiki. Kaip tai susiję su virtualia realybė, kas tai per dalykas? Tai yra apie tai, kaip mes galime imituoti įvairias medžiagas ar kažkokį prisilietimo jausmą, iš tikrųjų neturint kažkokio objekto, su kuriuo mes galim sąveikauti. Tai seniau iš viso tas lytėjimas nebūdavo įmanomas virtualioje realybėje, ar jis būdavo bet kažkaip prastesnis, ar kaip tai patobulėjo? Prastesnis gal ne, bet paprastesnis. Šiaip populiariausia ir dabar haptiniai įrenginiai, kokie paplitę ir virtualiosios realybės, pavyzdžiui, tai yra tokie patys, kurie tikriausiai kokius 20 metų, gal daugiau, yra naudojami tiesiog vaizdo žaidimų konsolėse, kur yra. Tai ten tikriausiai didžioji dalis ir žiūrovų ir apskritai žmonių yra tą žaidimo valdiklį kokį lietę. Kuris ten biškai pavibruoja šiek tiek ir panašiai. Tai čia jau yra toksai kaip haptinis įrenginys, kuris, gan primityviai tiesiog yra panaudojamas parodyti žmogui, kad kažkas įvyko, bet ne tik tai parodyti, kai žaidžiam žaidimą arba kažką žiūrim, vis tiek mes matom vizualiai, mes matom, kad kažkas įvyksta, dar garsinis kažkoks signalas yra, kad kažkas įvyksta, bet dar prie to pat mums ir suvibruoja tas valdiklis, dar mes stipriau jaučiam, kad kažkas įvyko. Tai tas pats ir virtualioje realybėje, kad mes matom kažką, mes girdim kažką ir dar papildomai su šituo prisilietimu kažkokiu ar ten su vibracija kažkokiu mes pajaučiam, kad dar kažkas įvyko. Tai sustiprina tą pojūtį. Ar pavyzdžiui, jūs, kai esate įsigilinęs į tą sritį, tai galit pajausti ženklų skirtumą, kad trūksta tos haptikos ten kažkokiam žaidime ar panašiai? Šiaip apie haptiką kalbant, tai haptika tikriausiai tie vibruojantis motoriukai, valdikliuose ir panašiai, yra taip plačiausiai žinomi, bet ten dar skiriasi toks dalykas kaip ir aktyvi haptika ir pasyvi haptika. Tai pasyvi haptika yra paprasčiausia, jeigu mes duodam žmogui lazdą ir virtualioje realybėje atvaizduojam lazdą. Tai čia jau taip tiesiog. Čia yra, tiesiog ir tada, tai mes ten iš tikrųjų nemažai su šituo dalyku esam darę, tai ta pasyvioji haptika, jeigu jinai labai gerai padaryta, tai jinai labai žmonės įtikina toj virtualioje realybėje. O pavyzdžiui, kaip pavyksta pavaizduoti, tarkim, šaltį, tokius pojūčius sunkiai nusakomus iš viso, kad pasidarytų tau iš tikro šalta? Kaip taip įmanoma? Būna koksai nors elementas, medžiaga, kuri šilumą praleidžia ar ne, ir tiesiog tas arba elementas yra pakaitinamas, arba jis yra atvėsinamas ir tada taip jaučiamas tas. Ten aišku vis tiek yra tokie kaip tokie gal gruboki įrenginiai, nes vis tiek reikia ant pirštų kažką ten užsidėti, kad tą karštį. Kažkokia pirštinė? Ar pirštinė, ir ten būna ir pirštinės, būna ir ten tokie kaip gnybtukai ant kiekvieno piršto užsideda. Tada... Tai nėra pilnai magiškai. Jo, pilnai magiškai nėra, dar nesam kokiam, nežinau, ten 30 amžiuje ar dar kažkur, kur jau ten užsidedam kokią pirštinę ar net pirštinės nėra ir jau jaučiam tos šalčius, šilumą, šaltį ir panašiai dar nėra, bet link to judama. O kur dar galima panaudoti, neskaitant pramogų žaidimų? Ar yra kažkokių sričių? Tai šiaip gan efektyviai virtualioji realybė naudojama yra
edukaciniam turinį, nebūtinai formaliajam švietime, bet, pavyzdžiui, kažkokių darbuotojų naujų apmokymui. O šiaip kitose srityse tai yra medicinoje naudojama irgi ir tose pačiose apmokymuose. Ir mes patys universitete su Lietuvos sveikatos mokslo universitetu buvom sukūrę virtualiosios realybės sprendimą vestibuliarinio aparato sutrikimų diagnostikai. Kad suprastum. Diagnozijai. Ar Kad tau labai suprastume, prastai? ar žmonėms yra kažkoks sutrikimas. O Mokslo salos ekspozicijoje Žmogus, gamta, mašina lankytojus kviečia ne tik susipažinti su mokslo dėsniais, bet ir nagrinėti moralės klausimus. Tai pavyzdžiui, kiek technologijų žmogaus kūne dar leidžia išlikti žmogumi, kada bioninės ir robotizuotos dalys jau peržengia ribą. Ar haptika nėra manipuliavimas tikrovė ir kad mums nebereiks to grįžti į realybę, nes ten labai gerai kitur? Žmogus pats pasirenka savo realybę manipuliuotą, ne, ką jisai jaučia, tai čia jau jo reikalas yra, ar jisai naudoja ten kažko... Pačios tos ribos moralės. Jo, o niekas neverčia eiti, dėtis ten tos akinius, ar, nežinau, jungtis ten kokį nors... Žodžiu, turi padaryti žingsnių iki to. Jo, sprendimą. pats turi priimti tą sprendimą. Nu, nebent visus privers kažką tą sakinį nešioti. O tai vat minėjot, kad smegenis pasirenka, nes tu nori to efekto. Tai įmanoma kažkaip pasipriešinti ir kad tau nesivaidentų iš vis tenais tie jutikliai? Mes matom, ką matom, tai jeigu mes užsidėm tos virtualiosios Gali realybės užsimerkt. akinius. Šitas labai geras dalykas yra, nes kartais būna, kokie nors tie žaidimukai ar kažkas, kurie yra skirti gąsdinti, ne, arba suteikti kažkokią adrenalino pojūtį, pavyzdžiui, linksmieji kalneliai, ne. Tai kaip yra linksmieji kalneliai tikrovėje, ne, tai mes jais važiuodami, mes galim užsimerkti, mes galim daryti, ką norim, bet mes vis tiek jausim tas jėgas, kurios mus veikia, žodžiu, ir mums bus vis tiek adrenalino poveikis, ar ten baisu, ar kažkas tokio. Bet su virtualiaja realybė, jeigu mes važiuojam tais linksmaisiais kalneliais, tai tikrai žmonės pajaučia, kad, oi, ten krentu, ten arba vėl kyla, ar dar kažkas tokio. Bet jeigu, atsimenu, tikrai būdavo taip sakydom, jeigu pasidarys baisu, užsimerkite tiesiog ir nieko neatsitiks. Ir iš tikrųjų užsimerkiai nieko nematai. Tai vat haptika yra priklausoma nuo tos jo, vizualios bet jeigu ne visai, jeigu haptiką mes pridedam, tai tada galim, net ir užsimerkus, tada galim apgauti žmogų jau ir tada galbūt tikrai jisai, jau net tas užsimerkimas nebepadės apsisaugoti. Vis tiek gali jaus, kad lasdom dauž. Taip. O ką dar galima pačiupinėti, kokį smulkiausią objektą? Tarkim, ar aš daug pinigų galėčiau pačiupinėti ir supras, koks jausmas? Gal ir išeitų iš tikrųjų pačiupinėti, nes tuos gan smulkę tą, kaip ją, tekstūrą galima paliesti. Man atrodo, vienas iš pavyzdinių tokių būna kaip ir scenarijų, kur leidžia tiesiog ne odos, žmogaus odos, o dirbtos odos tą tekstūrą pajausti, tą grublėtumą. Bet irgi reikia tam objekto? Ne, ten jau yra pats tas įrenginys, užsidedam, sakykime, pirštinę užsidedam ir tada virtualiai matom kažkokį tą paviršių ir tada liečiam tiesiog jį ir tas grublėtumas pasireiškia. Ten kiti pavyzdžiai irgi marmuras, pavyzdžiui, yra, kad ten prisiliečiam, jis kaip ir lygus jaučiasi, bet tada pradeda pirštai šalt, nes marmuras gerai tą šilumą praleidžia. Ir panašiai tokie. Žodžiu, skirtingos tekstūros. Jo. Tai pabaigai, kokia jūsų įdomiausias sritis? Žaidimą kurti, ar edukacinį turinį, ar kažką pramogom grinai? Šiaip žaidimus kurti, aišku, yra visada smagu, bet smagiausias dalykas yra, kai kaip kūrėjams, tai būna vos ne kaip žaidimas, o praktiškai tai iš tikrųjų gauna kažkokią tikrą praktinę reikšmę kažkam, kažkokiai sričiai. Tai tokiu atveju yra pats smagiausia ta kūryba jau prasideda, pats smagiausias sprendimų kažkokių kūrimas, įgyvendinimas ir panašiai. Ar daug vaizduotės tam reikia? Reikia tikriausiai vaizduotės, reikia būti nupušusiam gerokai, kad tokius dalykus daryti. Labai puiku, aš manau, galima užbaigti su šitą nupušimo nata. Ačiū Jums už pokalbį, Andriau. Dėkui. Gerai, aš tikiuosi, kad čia nebuvo šitas pokalbis tik iliuzija ir kažkas iš tikrųjų mūsų klausė. Lauksiu pamatyti video įrašą, galbūt aš sėdžiu viena tuščiam kambarį ir su savim kalbas. Ačiū įsivaizduojamam žiūrovam bei klausytojams, susitiksim kitą savaitę, o šį ir kitus įrašus rasite LRT.